ką čia daug prikomentuosi, esmė tokia, kad reikia atsiprašyti Klaipėdos ir galių, kurie atėjo, palaikė mus. Tikrai nenusipelnėm šiandien tokio palaikymo, tragiškai atrodėm. Kažkiek trūksta mums to šviežumo ir Lietkabelis fiziškai kita komanda, net laikėm to fiziškumo. Teisėjai davė grubiau žaisti šiandien ir vėl 22 klaidos prieš Lietkabelį, kaip visada. Prastos varžybos. Kiek galbūt būtent tam rezultatui turėjo įtakos, kad Želionis negalėjo žaisti? Ne, nenoriu šią teisintis, kad čia Želionis, ne Želionis, aišku, daug duoda tas Želionis, bet mums kiekvienas žaidėjas yra šiai dienai svarbus, bet galima ir be Želionių sužaisti tikrai ne tokį rezultatą rodyti. Deividas Gailius, dvi techninės pražangos, pašalinimas iš aikštės, kaip tą momentą vertinti? Nu ką čia vertinti, net laikė emociškai, daug, sakau, fiziškumo buvo, daug tų net laikė fiziškai ir viskas, nu ką, prašė pražangų, nesušilpė, nu ką darysi. Kažkokio optimizmą įmanoma išvelgti iš to, ką matėte, galbūt iš tam tikrų žaidėjų atskirai? Ne, nu, labai džiaugiuosi iš tikrųjų jaunimas, kad gauna tokį sparingą iš tikrųjų su Eurocupo komanda. Jiems tai pirmi metai LKL ir apsidaužyti, apsišaudyti, aišku, ir pasimatė jų tas lygis šiandien, nu, kai gavo tą fiziškumą ir sunyko. Atrodo, labai daug tų situacijų buvo, kai varžovai tiesiog laisvi galėjo mesti. Per pertrauką girdėjom, kad, na, sakė, galbūt per daug atsitraukėme ten, kur nereikėtų ir, na, galiausiai tie tolimi metimai ir per atimesnių nutolį. Kas liečia pradžią, jie ir tokių, ir prašėm, kad atsitraukti ir buvo puslaisviai, bet jeigu pažiūrėsit ir mūsų, buvo daug puslaisvių metimų, kurių mes prametėm tritaškių. Iš tikrųjų, šiandien ir tas mūsų pataikymo procentas labai mažas. Ypač pradžioje jie taip gerai viską sumetė, o mes silpnai tą padarėm. Nekrito pradžioje tritaškiai. Irgi buvo puslaisvių. Būtent tas ir toks intensyvus pastaruoju metu ir rungtynių grafikas, pavyks atsistatyti iki artimiausios dvikovos? Nu, stengsimės, sekmadienį turime su Žalgiriu. Jie, Lietkabelis turėjo vieną dieną daugiau atsistatyti, mes mažiau. Aišku, trūksta tų žaidėjų, bet sakau, čia niekas neieško tų pasiteisinimų. Stengsimės atsistatyti, dirbsime toliau ir tiek. Ir kaip dėl naujoko? Kada jau galbūt turite tikslą datą, kada jis atvyks? Nu, aš jau tikiuosi, kad jisai penktadienį pasirodys. Treniruotis. Dėkui. Dėkui visą. A good game for us, especially after the painful loss Saturday in Jonava. We opened the game well, we made some shots, and when you made some shots in the beginning, it's always easier to continue the game. What was good that we play all 40 minutes with same intensity in defense. We share the ball in offense. We didn't show any kind of selfishness even when match was decided. And there's nothing that's behind us already. And we start to preparing next game. Pradžioji metus vis dar lengviau kovoti likusiuose kelniuose. Mums padėjo gera gynyba ir tai, kad komanda dalinosi nesavanaudiškai kamuolį ir tai net pasimatė prie didelio, esant dideliam skirtumui. Komanda nebuvo savanaudiška. Yeah, in general seems like this game was very easy for your guys. What do you think? I will not say that any time because we know that Antunas is good team. We came here after two losses in a row, and for sure it was a very important game for us. We felt some pressure, but like I said, we made some shot in the beginning. After that, everything is going easier. Klausimas buvo iš pažiūros gan lengvos rungtynės prieš Neptūną, bet treneris nesutiko ir sakė, kad Neptūnas yra gera komanda ir mums tai buvo svarbios rungtynės po dviejų pralaimėjimų. Kaip ir sakė treneris, pradžioje sukrito metimai, tai jo komandai padėjo įsivažiuoti geriau rungtynės. It's not very often when you smiling during the match, but today was different story seems like.
It's not very often, and yes, that's not typical for me. Klausimas buvo, kad treneris nedažnai šypsosi rungtynių metu, visada susikaupęs būna, tai kaip ir pas treneris sakė, tai tikrai nedažnai, tai nutinka gan retai. Thank you.